Sveiki visi prisijungę vėl prie vilkų gaujos. Šiandien turim vieną iš etatinių vilkų pas mus. Alvis, sveikas. Labas, Robertai. Sveiki klausytojai, žiūrovai. Nusprendėm, kad jau pribrendo vėl laikas mums papolitikuoti, sakykim taip, pašnekėti apie tai, kas vyksta pas mūsų Marijos žemelėje, nes vyksta visko. Nemažai. Ir mes su Alviu, kadangi vis taip apie visus tos dalykus pasišnekam, tai mes ir nusprendėm, kad padarysim ir laidą apie įvairias temas. Ir pirmą temą aš pagalvoju, nu kaipgi be jos, kaip ne nuo jos pradėti, nes vėl pasirodė antraštės, straipsniai, kad jau vėl šimtai serga ir net vėl mirti pradėjo žmonės. Grįžta baisesnis, negu buvo baisus COVID-as. Kaip tu? Robertai, nieko naujo čia mes turbūt neišgirdom, čia tik tai laiko klausimas buvo, kada tos antraštės pasirodys. Tai jau užbaigiant gegužės pirmą dieną, ar ne, kai baigėsi ekstremali situacija, jau buvo tos tokios gaidelės apie tai, kad žiūrėsim, kas bus rudenį, bus gal naujos mutacijos, nauji variantai ir taip toliau, tai bet kaip Kaip parodė istorija, jau kartojasi iš tikrųjų ta istorija, rudens mes panašu į tai, kad nesulauksim, dar turbūt vieną kitą savaitę leis pailsėti ir vėl grįžti patys reikalavimai. Tarp kitko dėl tų susirgymų aš pastebėjau, šiandien dar specialiai pasižiūrėjau, tokia įdomi tendencija yra ir čia ne tik tai paskutinių poros savaičių, čia ilgą laikotarpį, jeigu paimsim, pamatysim tą patį dalyką. Jeigu šventinė diena, jeigu šeštadienis, sekmadienis, susirgymų skaičiai krenta, drastiškai krenta, tai čia iš vienos pusės galima pasakyti, kad galbūt savaitgalis, dabar mobilus punktai neveikia, žmonės mažiau testuojasi, bet tai buvo netgi tuo metu, kai veikė mobilieji punktai. Tai juokaudamas dar net galvoju parašyti gal Dulkiui pasiūlymą, kad kaip operacijų vadovas priimtų sprendimą visas dienas paskelbti šventinėm, arba šeštadieniais, sekmadieniais. Su kovos ta. Ir su kovos, su pandemija skaičiai kris. Tai kas čia reiškia? Žurnalistai nedirba savaitgaliais, ar kaip? Bet jiegi iš anksto rašo. Dabar apskritai netgi nėra periodiškai skelbiama šeštadieniais, sekmadieniais statistika, užsikrėtimų skaičius. Yra tik tai ten reikia pasiknysti, eiti gilyn į visokias vadinamąsias švieslentes ir tenai galima jau tos skaičiukus susirasti. Bet sakau, čia yra stabiliai jau metai, pusantrų, nežinau, gal net nuo pat pradžių visada taip ir buvo. Kaip tik šeštadienis, sekmadienis, kaip tik šventinė diena, taip nu, susirgymų skaičiai krenta. Ai, bet krenta, skelbia, bet jie krenta, ne, ta prasme, jie mažėja. Skelbia, bet jie krenta. Jeigu tai dabar vat, šeštadienį, tarkim, buvo 92, pirmadienį bus, rytoj bus, už sekmadienį dar neaišku, nes už sekmadienį paskelbs tik tai pirmadienį, tai sekmadienį rytoj paskelbs, kad sekmadienį irgi buvo panašiai tiek, o antradienį, kai skelbs už pirmadienį, mes vėl jau turėsim. Štukę jau kabins. Jau, ir bus koks nors vienas miręs, nes man labai, aš tuo antraščiu labai jau nedaug žiūriu, va prieš laidą, Delfi pažiūriu. Tai užmatau kartais LRT kažkur, žinai, Facebook'e kas nors sušmežuoja, tai vienas miręs, tai galvoju, blemba, jau kiek laiko nemirė niekas, o dabar vėl pradėjo mirti. Nes nemirdavo, reiškia, vėl nieks. Nu, tai statistika, čia dar klausimas, kiek mes galim tą statistiką tikėti. Tai praneša, kad mirė, visada žmonės mirė, mirdavo, prasme, ir čia nereikia net kalbėti, jau tos temos iš kažkurio prasme pabodusia, žinai, kai mūsų žurnalistai išskyrė, mes turim tą vieną lygą labai gerai išreklamuotą ir dabar viena mirtis būtinai turi būti antraštė apie tai. Tai kiek per dieną Lietuvoje miršta 100 žmonių, iš jų turbūt 60-70% nuo kraujospūdžio, kraujagyslių visokių įvairiausių ligų, reiškia širdies kraujagyslių lygos, jos bet kuriuo atveju yra dominuojančios lygos apie 60-70% turbūt. Tai mes kažkodėl nematom antraščių, kad vakar mirė 60 žmonių, kurie sirgo širdies ir kraujagyslių ligomis. Tokio antraštų mes nematome. Ir pas mus nėra to netikėta suaugusio žmogaus mirtis kažkokia. Amerikoje yra ta.
sudden death, tipo, nu, kur nežino nuo ko, bet nu, visi žinom nuo ko. Jie pavadino kažkaip. Vis pavadino kažkaip staigi netikėta suaugusio mirtis, kažkas tokio, sakėjim, aš ten dabar to neatsimenu net angliško termino, tai pas mumis jo irgi nėra kažkur kitur įpiešė tas, nes tu netikėtų mirčių ar ne, mes pamatom vieną kitą žvaigždę kažkokią, vieną kitą kažką žymesnį žmogų, kuris jaunas, netikėtai, nu, jaunas, aš turiu menį ir 50 ar 40 ir miršta ir netikėtai, ir kai praeini, pavyzdžiui, per profilį to žmogaus matosi, kas galėtų būti to netikėtumo priežastis, tikintieji, sakykime. Teisybės dėlį, Robertai, vis tiek reikia pasakyti, kad čia yra prielaidos, tik tai mes negalime vėlgi tvirtinti, kad tai yra tiesioginė ar kažkaip kitaip susijusi priežastis, bet problema ir yra tame, kad niekas niekada ir nesiekė į tuos klausimus atsakinėti. Aš šiandien, tarp kitko, paskaičiau vieną straipsnelį, ar dabar kaip vadinu, tenai rašinėliais vadinu tos visus Delfio ir kitus, reiškia, šedevrus kabutėse rašinėliais. Tai vieną rašinėlį paskaičiau, jame rašoma, mokslininkams prireikė 50 metų tam, kad įrodytų rūkymo žalą žmogaus organizmui ir visus, reiškia, neigiamus poveikius, kuriuos sukelia žmogaus organizmui rūkymas. Ir aš galvoju, tai jiems 50 metų mokslininkams prireikė tam, kad įrodyti tokį, nu, atrodytų visiems suprantamą akivaizdų dalyką. O čia mes kalbant apie šitą, kaip tu, Robertai, vadini kisielių, ar ne, mes mokslininkams užteko ne tai, kad metų, mokslininkams užteko kelių mėnesių tam, kad sukurti ir įrodyti, kad jis nesukelia jokių. Jo, ir veikia, ir nesukelia. Ir veikia, ir nesukelia. O dėl rūkymo, matai, 50 metų mokslininkai tyrė. Nu, standartai keičiasi, aišku, čia dabar naujos yra technologijos, aš aišku, taip su ironija sakau, bet. Tai, žinai, apie rūkymą šnekant, esu matęs, žinai, ten buvo, pradžiui reklamuodavo ir nėščiosios, kad ne. Viskas gerai rūkyti, va tos 50 metų atgal, žinai, Amerikoje reklamos būdo, ar tenais daktarai rūko ir patarė Marlboro, ir tas kaubojus patarė Marlboro, žinai, tai va, ir čia ateis laikas, nu ne pas mūsų, aišku, dabar čia yra padaryta išimtis, čia niekas neatsako už tai, bet bus tikriausiai kokio Amerikoje dais iki to, kad jau bus skelbimai, kad jeigu tu skiepijais ten 20-21, nuo to ir to kreipkis masinis ieškinys. Greičiausiai, kad taip, žinai, žmonės, aišku, pas mus daug žmonių dar, tarp kitko, ką pasakysiu, vis tik tai nepranešinėjo, neteikė oficialiai pranešimų apie šalutinės skiepo reakcijas. Nebuvo labai tokios ir iš valstybės institucijų pusės, nebuvo tokios informacijos, agitacijos. Mes taip. Agitaciją apie skiepijimą, tai nereikia sakyti turbūt kokią matėm ar ne, bet informavimo žmonių ir agitavimo, kad jūs praneškite, jeigu patyrėte šalutinės reakcijas, kad reikia pranešti ten ir ten, kad reikia užpildyti tokią ir tokią formą, kad nuorodą galite rasti čia ir čia, tokių dalykų nebuvo. Ir daugelis žmonių apskritai neteikia, bet aš pasakysiu, kodėl dabar yra sakoma, žinai, dabar yra sakoma per tuos 2 metus, nu gal nepilnai 2 metus, dar nėra 1,5 metų, kai skiepijimas vyksta, ar ne šituo kisieliu, kaip tu sakai, viso gauta turbūt ar 5-7 tūkstančiai pranešimų apie nepageidaujamas šalutinės reakcijas. Tai, bet jeigu būtų žmonės tie, kurie patyrė, daugelis tiesiog numojo ranką, aš suprantu, žmonėm ne tai aktualu yra, bet vis tiek reikia tokius dalykus žmogui padaryti, kad jie negalėtų bent jau prisidengti tais nedideliais skaičiais, nors iš kitos pusės, kokie tai nedideli skaičiai. Tai yra žiauriai dideli skaičiai. 5-7 tūkstančiai pranešimų apie neigiamas reakcijas, jeigu pasižiūrėsim Dulkio įsakymų patvirtintą nacionalinę imunoprofilaktikos programą, yra tokia 19-23 metams patvirtinta. Tai toje nacionalinėje imunoprofilaktikos programoje yra nurodyta, kad per metus gaunama apie 50 pranešimų apie šalutinės reakcijas nuo skiepo. Tai čia aš noriu atkreipti dėmesį 19-23 metų programa ir tai reiškia, kad panašiai tiek pranešimų apie šalutinės reakcijas buvo gaunama iki šito skiepo.
O mes dabar ką turim? Mes turim po 5-7 tūkstančius. Nu, nu, tegu ne vienas kartas. Nu, tai, tai kiek tai procentų yra daugiau? Aišku, visi pasakoja, tai yra mūsų tie vadinamieji ekspertai, čia yra paraudimas durio vietoje, dažniausiai yra pasireiškia, žmonės tikrai dėl tokių šalutinių tokių pranešimų nesiunti. Dėl tokių dalykų, tai čia, tai va. Jo, jo, kad serga visi, nu, visi tie, kurie tikėjo, serga vis, vis ir vis serga. Kiek kur pasikalbi, kokiuose ratuose, kokiuose čiatuose, vis rašo, kad bendradarbių, žinai, tarpo, tarpė tarp tų, kurie skiepijos ir ne, tie, kurie pasiskiepijo, serga ir serga. Su kuom be pasikalbu? Ar su sporto klubo kolektyvo atstovu, ar su ten šiaip bendrai tam kokiam čiate mamų, ar dar kažkur, nu, pilna. Taip, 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 Robertai. Mat. Kažkodėl dabar tavo garsas jau negirdžiu. Da čia, atsiprašau. Mm-hmm. O dabar? Dabar girdžiu, jau. A, tai aš čia negerai padariau, norėjau. Tai tikrai, tikrai daug, daug kas apie tai kalba, ką pats dabar sakėjim. Ir, ir tų susirgymų tikrai yra. Tų susirgymų yra. Ta statistika, aš netgi galbūt sutinku iš dalies, iš dalies su tuo, kas yra sakoma, oficialioji ta pozicija, kad realiai sergančių yra daugiau negu kad oficialiai dabar skelbiama tie skaičiai. Gal kad ne visi testuojasi, bet ką pats pasakėjai, kad apie, apie tai visą laiką buvo ir kalbama, kad šitas skiepas silpnins imuninę sistemą ir būtent su laiku žmonės, kurie skiepijosi, ypač antrų, trečių skiepų, jie taps imlesni šitą infekcijai. Kaip ten bebūtų, ta infekcija yra. Tai... Bet čia nemiegančių, nepailstančių antivakserių išmislas, žinai, čia prisigalvojo į priekį iš mokslininkai nežinojo, o antivakseriai žinojo, kad sirgs. Va, tiesa, žiūrėk, beždžionių kažkaip kraupai atsirado ir pradingos, tai ne, kaip tu manai, neprilipo, ar čia kas buvo, kodėl taip. Visur, ta prasme, visur greitai atsirado ir greitai dingo. Ne. Biškis skiepų liktai perka mūsų ten kelis tūkstančius, ne? Nu kur kelis tūkstančius, 141 tu atvažiuosi į Lietuvą. A, 100, tai tik tiek Valinskų yra. Nu, 141 Seimo narys, vienas laimingas, vienas kažkas negaus, neaišku kas. Nu, aš bet, matai, dabar pats pagalvojau, galvojau, gal vis dėlto, kad iš karto susiejo tą temą, tą kraupų temą susiejo su Valinskais, taip sakykim, ir tai dėl to užgesino tą temą, kad neeskaluotų nieks tų gėjų visų čia kaip platintojų. Nu, čia dar viena sąmokslo teorija. Nu, dar viena gal sąmokslo, ne sąmokslo, tiesiog pamąstymas. O sunku pasakyti, aš galvoju, gal jie svarstė, kurį čia dabar, kurį brandą sukti šiais metais, ar beždžionių raupus, ar vis tik tai tą seną gerą dalyką jau išbandytą, kuris jiems pasiteisino per paskutinius 2 metus ir gal priejo išvados, kad vis tik senas arklys vagos negadina, kaip sakė. Padarė gal, žinai. Aš čia irgi tik tai sąmokslo teorija toks pamąstymas. Tai, žinai, gal pažiūrėjo clickbaitų temą, ant ko daugiau žmonės maunasi ir tada tą patraukiam. Tas kaip yra meme tokie mygtukai, du mygtukus, kurį spausti, žinai. Tai spaudžiam tą mygtuką ar tą, ai, gerai, COVID. Tai va, ir... Bet jie visada dalykai tokie, nu, visada, ne visada, čia irgi galbūt taip suabsoliutinti negalima. Pastaruoju metu šnekam. Pastaruoju metu, bet yra turbūt tokia tendencija, galima pastebėti, kad kažkas tai paleidžia iš tų, kitą kartą, žiūrėk, koksai, ne tai, kad įtakotukas, bet išlenda vat vienas kitas ekspertas ir išmeta iš anksto kažkokią tai žinutę. Ir kaip tu sakai, tada pasižiūrima, kokia bus reakcija į tą žinutę, kaip reaguos visuomenė ir pagal tai matyt toliau dėliojama. Tai nepamirškim dar to dalyko, kad apskritai dabar ruošiamasigi, jau ką ir Dulkys pasakė, paskutinis, vienas iš paskutinių jo interviu, kuris čia taip gražiai apie rudenį pakalbėjo, kad
rudenį mūsų nelaukia žalios pievos ir šviečianti saulutė, mūsų laukia tikrai niūrus ir tamsus metas. Šulie, mes... viskas šulie, karjerą baigė. Su šulie. Tai, kad ruošiamas yra su, kaip čia pasakyti, sukerkti, atsiprašau už tą žodį, sukerkti, žinai, tą. O viduką, kaip aš vadinu, gripą ir ką dar trečią jie nori prie to viso prijungti. Meningokokinę gal infekciją, dabar neatsimenu trečios, bet kad reiškia, čia dabar šiais metais dulkio tokia jau, kaip jis mėgsta sakyti, mano žinutė jums yra tokia, kad mes dabar jau sudarysim bendrą skaičiavimą, kiek serga gripų, kiek serga COVID-u ir taip, ir mes kviesime vienu metu skiepytis nuo visų šitų trijų infekcijų. Jau apie tai, kad vienu metu bus apie koroną, gripą, jeigu jau kalbė. Jo, tai testas vienas. Liga korona gripas jau buvo paleista prieš porą trejetą savaičių į eterį, kad va, tokia man dabar Čiulpinskas. Gimė Čiulpinskas. Man dabar gimė tokia eilinė sąmokslo teorija, žinai, įvardinkim taip, kad būtų paprašiau, kad tas trečias, ką jie pridės, tai yra šalutinis poveikis to, kas ką duoda kisėlius ir įpaišys prie to, nes ta prasme jiems dabar reikės jau pradėti slėpti, nes jau pradėjo lyst dabar lygos, šalutiniai poveikiai, mirtis ir taip toliau, tai gali būti, kad jie kažkaip bandys pripiešti kažką prie kažko, kažkokius, tai sakykime, jeigu vėlgi tie su nusilpusiu imunitetu pasigauna ar ne ten tą virusiuką vėl rudeniop, jiems galbūt kažkoks tas šalutinis, žinai, stipresnis atsiras poveikis, reikės kažkaip maskuoti. Jau čia irgi du metai, man atrodo, gal ne antrą dieną, kai tik tai pasirodė žinia apie COVID-ą, bet antrą ar trečią dieną buvo prasidėjo ekspertų, gydytojų ir visų kitų specialistų rašinėliai apie tai, kad COVID-as sukelia štai tokius simptomus, COVID-as sukelia tokius, trečiokius, ketvirtokius, penktokius, dabar jau čia naktinis prakaitavimas, aš kaip vienam savo įrašę dariau, nu žodžiu viskas, kanopos išdygo nuo COVID-o, ragai pradėjo dykti nuo COVID-o, viskas, kas tik tai įmanoma, bet kokie, kaip pasakyti, simptomai, kurie pa žmogų pasireiškia nuo pačių įvairiausių ligų, negalavimų, ar šiaip nuo prastos nuotaikos, nuo nuovargio, jie viską bando lipdyti prie to COVID-o. Tai čia. Prie to pačio pripaišys dar ir šitos visos sistemos pertvarką sumažinti ligoninių, nes viena lyga, vienas gydytojas reikalingas, tik tai vienos rūšės palatos ir kam tiek ligoninių, žinai. Skiepo busas važiuos, kadangi trys skiepai iš karto, tai tie trigubi, žinai, su garmoškiai tas važiuos, skiepo busas ir paskutinis trečias bus jau kaip palatai iš karto, žinai, ir vežios tos. Tarp kitko, tu, vat, kaip sakai, vežios trečias bus tas, kaip čia pasakyti. Sąstato dalis trečia. Sąstato dalis kaip palata, tai tu nelabai čia pro šalį prašovai. Ir pitko birželio 28 dieną Dulkys padarė pakeitimus vieno savo įsakymo dėl sveikatos priežiūros paslaugų teikimo oviduko lyga sergantiems pacientams. Toks tvarkos aprašas yra, jis visą laiką buvo, jis nuo pat pradžių buvo, nuo 20 metų, bet vat, birželio 28 dieną, pažiūrėjau, yra padaryti pakeitimai. Apdeita. Pirmiausia, padarė pakeitimus, sumažino gydymo įstaigose o vidukų sergantiems ligonėms skirtų lovų skaičių. Dabar yra numatyta, yra taip, kad pavyzdžiui, Vilniaus regione yra tik tai dvi ligoninės, kurios gali teikti, priimti pacientus sergančius o viduku. Vilniaus visam regione yra šešios reanimacinės lovos visam Vilniaus regione. Aš gal pasakysiu bendrą skaičių, visos Lietuvos mastu 21
reanimacinė lova yra skirta, o viduku sergantiems pacientams, tai aš nežinau, jeigu jisai daro pakeitimus Zemlys Balevičius, Vemblis Liepos 4 jau pradėjo klėdėti apie tai, kad prasidėjo banga, nors jeigu pasižiūrėsi diagramą, kuri yra skelbiama, tai ten viskas atrodo juokingai, yra taip eina, čia vasario mėnesį buvo, tada vasario mėnesį 8 dieną, kai panaikino galimybių pasą, kreivės taigi leidžiasi žemyn, taip kaip dabar bitkoino kursas krenta. Dabar ir, jau stabilizavusi apačioj. Ir apačioj dabar kreivė va taip vaina lygiai. Čiūt, vos toksai kilstelėjimas yra, žinai, Zemlys jau viskas, banga jau prasidėjo. Nors jeigu palyginsi, jo, nu gal išvalgus jo. Tai va, tai bet Zemlys jau signalizuoja, nu tai kuo daugiau tikėti jie nezemliu. Tai. Bet Dulkys sako, nu, banga prasidėjo, bet mes tada reanimacijos lovų mažinam iki 21 skaičių, iki 21. Ir dar kitas dalykas yra, kad jeigu lovų skaičių reikia didinti, reikia svarstyti apie laikinų ligoninių įrengimą. Tai vat, kaip tu sakai, kažkokie tai sastatai ten važinėsi su skiepo busu kartu, kaip atskira palata, tai kažkokias jie čia dabar fantazuoja, galvoja matyti apie kažkokias tai laikinas ligoninės. Nors aš nežinau, lėšas reikės, jo. Jo, 2 metus jie, kaip pasakytų, ligoninių jokių laikinųjų nestatė ir nesteigė. Ir dar aš vieną dalyką noriu, nežinau, kas žmonės girdėjo, negirdėjo, bet labai mano galva svarbi informacija yra ta. Kai mums visą laiką buvo sakoma visus tuos 2 metus, kad tragiškai trūksta reanimacinių lovų, mes dėl reanimacinių lovų trūkumo negalime teikti kitų planinių paslaugų, gi buvo išjungtos visos kitos operacijos, žmonės turėjo laukti tenai. Kiek nuo to nukentėjo. Kiek nuo to nukentėjo žmonių. Tai aš kaip pasižiūrėjau statistiką, kiek reanimacijos lovų skaičius Lietuvoje visada buvo panašus apie 700 per visą Lietuvą reanimacijos lovų. Ir pavyzdžiui, 2014 metais iš viso buvo tose lovose aptarnauta, sakykime taip, 47 tūkstančiai pacientų. Ten 2018 metais 35 tūkstančiai. Nu, vat panašiai, taip, 2019 metais, dar irgi iki pandeminiai metai, 36 tūkstančiai. Per visus metus toks skaičius pacientų praėjo per reanimaciją, prasuko. Ir gulėjimo trukmė buvo apie 10-11 dienų vidutiniškai. Tai, bet dabar klausyk, kokie skaičiai yra pandeminiais metais. 2020 metais reanimacijos lovose iš viso prasuko 26 tūkstančius. 26. Trečdalis sumažėjo. Pirmais metais 23. Tai tada aš noriu paklausti šitų ponų, kaip jūs sugebėjot, pavyzdžiui, 14. Ir gulėjimo trukmė irgi panaši, 9-10-11 dienų, va taip. Tai aš noriu tų ponų paklausti, kaip jums netrūko reanimacinių lovų ir personalo, pavyzdžiui, 2-14, kai jūs prasukot 47 pacientų, tūkstančius pacientų. Tu nelygink maro su ten kažkokiom kitom lygom, nu tu irgi. Lyginsim. lyginom baisiausia, nuo, žinai, 100 metų nebuvo tokio baisaus žvėries ir vis baisėjančio su kiekviena, nes jau, nu, simptomai silpnėja, bet žvėris baisėja. Tai, nu, ką čia lyginti, žinai, negalima. Tai praškiai dabar liko, kad piš išeitų ir pasakytų, kad dėjo 90% reanimacijos lovų užimto, visos 5 iš 6 užimtos Vilniui, reikia uždaryti. Tu maždaug taip. Netmeskim to. Arba reikia steigti laikinasias ligoninės, reikia įsisavinti kažkokius tai pinigėlius, statyti ten tas palatkes ar tos, dar kažką tai panašiai. Veš į tuos, kur namelius, tuos namukus, kad žinau, pastatė ar nepastatė nelegalom, ten už tos, kiek ten milijonų buvo. Daug. 40. Nežinau. Ne, buvo daugiau. Aš 40 tūkstančių namelių galbūt. Nu, galbūt, jo, kažkas tokio. O pinigų, tai ten buvo šimtai milijonų. Šimtai, jo. Ir tvorai nuo barsukų irgi. Matai, Lenkai kokią tvorą pasistatė? Nu,
Matyti gal ir nemačiau, bet gal ir matyti nereikia, man atrodo, nėra ką lyginti su. Galima, žinai, Lenkų tvorą lyginti su Izraelio, su Trumpo tvorą, panašiai. Tokia. Panašiai, va taip. Nežinau, kiek metrų aukščio, žinai, plieniniai stulpai, visa kita, nu, kaip priklauso. Mūsų yra trys rytinėliai bebrams gaudyti padėti, mes kovojam. Tai va, nu ką, nu nieko. Ir kito, ne, palauk, Robertai, palauk, dar vieną dalyką noriu pasakyti irgi apie dulkio kliedesus. Tai kliedesus, sakykime, bet jisai vaikinas, kai jisai išneka, reikia klausyti atidžiai ir labai daug įdomios informacijos išgirsti, tarp kitko, jis nusišneka, aišku, daugeliu, bet jisai, kaip jis tam interviu su Zemkausku, jisai tikrai prisipažino, matyti, nepagalvojęs, leptelėjo, nieko nemoku, nieko nežinau, tai tu mums tinki ir priėmė jį ten kažkur darbuotis. Tai vienam iš paskutinių savo interviu jis dar tokį įdomų dalyką pasakė. Kai jo paklausė dabar, kokiu čia priemonių ruošiate simti, vat čia buvo šią savaitę, ketvirtadienį ar trečiadienį, žurnalistė, kokiu priemonių ruošiate simti, jisai sako, nu tai dabar skaičiai yra nedideli dar susirgimų, čia vat ligoninėse nedaug tų pacientų hospitalizuota, o klausyk toliau, beveik cituoju, o ekstremali situacija arba krizė yra tada, kai ligoninėse yra hospitalizuota 2000 pacientų, o reanimacijose daugiau negu 240. Tada, kaip sako sveikatos ministras, yra jau ekstremali situacija, krizė. Ir paminėjo tuos skaičius, 2000 pacientų šiandien. Ir 240 reanimacijose. Tai noriu pasakyti, kad Lietuvoje reanimacijose niekada nebuvo daugiau negu 240. Niekada nebuvo. Nesu tikras, ar buvo, kada negaliu pasakyti, ar 2000 šiaip pacientų ten buvo hospitalizuota stacionare, bet kad reanimacijose nebuvo daugiau negu 240, tai tikrai. Tai ką tai reiškia, pasak ministro, tai reiškia, mes niekada ekstremalios situacijos neturėjom. Bet visada joje gyveno. Jo, jis durnelis dažnai išsiduoda to, ko neturi išduoti. Jau su jo taip yra, jam tą tekstą kaip surašo, jis matyt pro tekstą, jis dar kažką savo dadurė ir jis laikia, išduria kažką su savo dadurimu. Nu, tekstą apie žalias pievas ir saulutę rudenį, aš manau, jis tikrai pats rašė. Gal dukra kokia, žinai, nes gal padėjo, praredagavo tėvui. Tai va, nu ką, gerai apie tą šnekėti, matysim, viskas dar bus tos temos daug, manau, nes tik artėja. Kita tema pasirašęs esu, kad mes turim ar ne dar vieną bandymą šturmuoti konstitucinį teismą, konstitutitutitą, bet ar tu ten tikies kažko? Veličkos, ne, ieškinys, advokato, perkreiptas Kauno, kiek atsimenu, teisėjų Kauno į konstitucinį, kad išsiaiškinti. Kauno apygardos teismas. Ryžosi tenkinti advokato Mariaus Veličkos prašymą kreiptis į konstitucinį teismą, nes teismas neturi pareigos tenkinti prašymą kreiptis į konstitucinį teismą, kaip mano bylose, kur aš ten ir dėl kaukio ar kitos bylos, praktiškai visur tie prašymai buvo teikiami, visur teismas pasakė trumpai, iš esmės vienu sakiniu, nematom, mes nebejojam šito vyriausybės nutarimo atitikimų konstitucijai ir niekur nesikreipsim. Ir tu negali skųsti to teismo sprendimo nesikreipti į konstitucinį teismą. Jis nėra skundžiamas pagal proceso taisyklės. Tai va, tai bet čia Kauno apygardos teismas ryžosi, tai mane tikrai nustebino, nes aš tai buvau tokios nuomonės, kad čia visose grandyse teisminėse yra toks gal net ir politinis priimtas sprendimas, kad tų prašymų netenkinti, tegul žmonės vargsta, tegul praeidinėja visas instancijas, tada tegul jau individualiai kreipiasi į konstitucinį teismą ir tada jau tegul konstitucinis teismas atsako. Bet kad patys teismai tenkintų, matyt, buvo toks politinis priimtas sprendimas. Ir dabar šita žinutė man labai susišaukia su dar viena šią savaitę, netgi šiandien turbūt paskelbta žinutė, ar vakar paskelbta žinutė.
šiandien paskelbta, nesvarbu. Šiandien vakar, žodžiu, penktadienį Kauno apygardos teismo teisėjai, 25 Kauno apygardos teismo teisėjai, kreipėsi į regionų apygardos administracinį teismą, paduodami ieškinį atsakovui Lietuvos valstybei dėl teisėjų, dėl žalos atlyginimo. O tas ieškinys teismui yra paduotas motivuojant tuo, kad teisėjų darbo užmokestis buvo ilgą laiką neperžiūrimas, kad jis net nėra pasiekęs iki krizinio lygio, kuris buvo 2008 metais, ten net pateikti skaičiai, jeigu tikėti tais skaičiais, tai tikrai yra keista, kad teisėjai 2008 metais faktiškai uždirbdavo daugiau negu kad jie uždirba šiuo metu. Tai dabar, vat, man, dabar kai tu suvedu aš tas dvi žinutės, gal ten Kauno apygardos teisme tų teisėjų kantrybė trūko ir jie galvoja, vat, grįžtant prie Mariaus Veličkos bylos, galvoja, nu mes tada pakeisim. Užtvanką pakelsim. Jo, pakelsim užtvanką ir padarysim tą pasikreipimą į konstitucinį teismą. Aš čia tik tai tokią prielaidą, aišku, darau, bet, nu, va, tokios dvi žinutės. O aš iš oro norėjau sakyti, kad follow the money visą laiką, ne, ta prasme, kodėl priėmė, jokaujant visą laiką, koks nors ten Sarajevcas išlindogi čia praeitą savaitę ir piš pavadino kažkaip, ir dar kažką pavadino kažkaip. Ir iš karto vis laik visi jokaujam, pinigų nebedavė matyti, kad puolant valdžios. Tai ir čia tas pas, kažkas su pinigais negerai, jeigu teisėjai praleido. Reiškia, kažkur užtrūko, žinai, ta upelis tas išseko. Nu va, ir visai tikėtinas variantas, žmonėm trūko kantrybė. Pats faktas, kad jie kreipėsi, ir čia Kauno apygardos būtent sutampa tas pats teismas, kad trūko žmonėms kantrybė ir sakau, netmestina, kad ir tas patenkinti prašymą kreiptis į konstitucinį teismą, viena iš priežasčių gali būti ta valstybė. Viena iš poveikio priemonių. Jo, viena iš poveikio priemonių. Nu, taip, man tai, įsivajoti čia galima pradėti jau, kad ir teisėjai, kai kurie atsibūdo, taip toliau, čia na, tai, reikia stabdyti save. Patenkins ieškinį. Tarp kitko, toje byloje teisėjai irgi prašo teismo, regiono apygardos administracinė teismo kreiptis į konstitucinį teismą, kad konstitucinis teismas ten peržiūrėtų vieną įstatymą ir jis atitinka konstitucijai. Bet, Robertai, tu turbūt klausiai, žinai, šito dalyko labiau norėdamas išgirsti mano nuomonę, kiek yra tikėtina, kad ten konstitucinis išspręs palankiai tą klausimą dėl galimybių paso. Čia reikia patikslinti, kad čia tik eina kalba apie vyriausybės nutarimo vieną punktą, iš esmės, sakykim taip, kuris nustatė reikalavimą turėti galimybių pasą. Tik tai apie tai eina kalba. Čia eina kalba apie tai, ar pats vyriausybės nutarimas ten dėl karantino paskelbimo apskritai prieštarauja. Čia grinai pišpasio kaip dokumento. Jo, pišpasio kaip dokumento klausimą. Tai, nu, aš prognozuoti, aišku, dalykas yra nedėkingas, bet jeigu, taip pasakysiu, jeigu šitoj byloj konstitucinis teismas neįvykdys teisingumo, ką darysim, Robert? Tai iš čia išplaukia problema? Savo rankomis. Įvykdysime teisingumą savo rankomis. Nes iš čia išplaukia problema, jeigu jie pasako dar kartą, kad čia viskas, visio zakona buvo ir visa kita, tai tada tiems, ne, tai čia jiems atveria rankas šitiem žiūrkenam. Jiems atveria tada rankas, matai, kaip atveria rankas, ta prasme, kad jiems ir toliau bus, jie ir toliau ramia sąžinę visus tuos dalykus tvarkys vyriausybės, nu, vyriausybės lygmenyje. O jie jiems nereikės eiti. Ne, kažkokių ten buvo, liktai šnekų Seimo nebuvo, nepadarė įstatyminių lygių. Jie bando dabar kosmetiškai taisyti užkrečiamųjų lygų įstatymą, civilinės saugos įstatymą, bando jį lopyti, galvodami, kad tos pataisos, kurias jie padarys, jau dabar jiems tikrai leis vyriausybės nutarimu
įteisinti tuos dalykus, tą galimybių pasą ir kitus dalykus. Ai, tu prasme, ne, esmė tai, bet, lieka, bet, konstitucija lieka. Nu. Jo, bet tai, ką aš mačiau, tas pataisas, kurias jie ten planuoja priimti, nieko panašaus. Nieko panašaus. Tai gerai. Tai čia aš, jeigu konstitucinis teismas čia pasakys, kad viskas gerai, tai žino, kad mes tikrai šitos, nu, aš nenoriu sakyti, valstybės neturim, bet ta teisinė valstybė, tai jau tikrai brauk ir, ir mes, nežinau, kur... Nu, nebeliko dvasios, konstitucinio teismo dvasios, tai tikrai nebeliko. Tokiu atveju galima bus sakyti. Jau nei dvasios neliko, nei raidės neliko, tai čia apskritai yra du... Du aiškinimo būdai, iš tikrųjų vienas yra toksai remiantis labiau tekstu, teisės aktas yra aiškinamas, o mūsų toj vadinamoj konstituciniai jurisprudencijoje yra dar įvestas toks naujas metodas aiškinti teisės aktą vadovaujantis konstitucijos dvasia. Tai ir iš tikrųjų, jeigu dabar, aš kaip sakau, visada mėgstu sakyti, tai dabar paklauskit tų žmonių, kurie 92 metais balsavo už konstituciją, taip, kiek iš jų apskritai suprato, dabar jų paklauskit, tu, kai skaitėjai konstituciją ir už ją balsavai, tu įvertinai tai, kad konstitucijos dvasia visai ką kita, čia ne taip. Nežinau, pagal nuotaiką jos, kaip čia susviruos nuotaiką, nes įgi moteriškos giminės, ar ne? Taip. Arba, sakau, paklaus dabar žmonių, kurie balsavo 92 metais už konstituciją, jeigu jiems tada būtų pasakę, jūs žinokit, kad jūs balsuojate už dokumentą, kuriame yra nustatyta, kad šeima tai ne tik vyras ir moteris, bet ir vyras ir vyras, ar moteris ir moteris. Tai kiek tų žmonių tada būtų balsavę, jeigu jiems tada būtų tai paaiškinę? Taip? Nu, bet atgal nereik žvalgytis, čiagi buvo viduramžiais priimta, o dabar tai yra vakarų pasaulio 21 amžius klestėjimas. Čia aš nesuprantu vėlgi tokio dalyko, Robertai, kad aiškinti konstituciją, čia žalimas labai mėgsta tą dalyką, gyvenimas žaltimas. Dinamiškas yra, jis keičiasi yra ir konstitucijos aiškinimas turi keistis priklausomai nuo besikeičiančio gyvenimo. Kas čia per briedas? Tai gal jisai, nori, čia gal jisai nori prisipažinti kažką pas savo pasikeitusius, žinai, orientyrus, gal žaltimas. Nu nieko, matysim, bus įdomu, vilčiu, aš tai tikrai nededu daug, kad jie kažką darys, gal nebent ir jiems ten upelis. Dedu, aš žinau, dedi viltis, aš dedu, aš dedu, jeigu reikėtų lažintis, aš... Ne, čia ne nuo Kauno teisėjų priklauso. Ne, nu, bet čia jie praleido. Tai nuo tik tai nuo konstitucinio teismo, bet aš vis tik tai tikiu, kad tokioje situacijoje, nu, nebent jau, kaip sakoma, įsistatys keulės akis ir visiškai, kaip pasakyti, bet jau čia jau būtų virš visko, sakau. Dėl to aš ir netikiu, kad konstitucinis teismas nepripažins. Nebeturės kaip išsivartyti, ne, kedasai pasimai. Neteisėtas, bet čia, Robertai, žiūrėk, gali būti toksai teismo sprendimas, kad pripažins, kad yra galimybių pasas neteisėtas tik dėl to, kad jis yra įtvirtintas vyriausybės nutarimu, bet bandys savo sprendime visai kaip gražiai pateisinti, kad jis vis tik tai yra gerai, jis viskas yra su juo tvarkoj, tik tai yra blogai, kad jis buvo įteisintas vyriausybės nutarimu ir pasiūlys Seimui tą padaryti. Pasitvarkykit. Nu, pasitvarkyti. Kaip su Skverneliu buvo, tegul užbaigė darbą. Ne teisėtai dirba, bet tegul užbaigė. Nu, ką mes dabar kol kas, galimybių paso neturim. Tai dabar teismas konstitucinis kaip ir jam nereikės sakyti, kad jūs čia pasitaisykit, nes kol kas nėra to teisinio reguliavimo. Čia konstitucinis teismas turi atsakyti į tą klausimą tik tai dėl to, kad Veličkos advokato byloje yra žmogus nuteistas už tai, kad jis pasinaudojo tuo svetimu vadinamuoju galimybių pasu ir dabar turi būti su ta apykoje ir kiti suvaržymai jam yra taikomi. Tai konstitucinis teismas tik pasakys, kad tada buvo ne, nu, šitoj byloje. Bet kad kažko pasitaisyti, tai nu, nėra ko taisyti kol kas. Tik tiek sakau, kad tame sprendime teismas konstitucinis vis tiek visai kaip bandys pateisinti, kad tai yra gėris visuotinis bendraja prasme. Tik tiek yra nu, nedidelis minusiukas, kad visa tai yra padaryta vyriausybės nutarimu. Na,
Tik neteisėtai jau sakytų. Profesorius toksai Masiulis, Seimo narys, jisai mekeno vienoj laidoj. Aš kaip vadybininkas, o koks čia skirtumas, kaip čia yra padaryta? Ar vyriausybė čia nusprendė? Tai aišku, Seimas, kokio skirtumo. Nu, tai koks skirtumas, kaip aš jam nuosiduosiu, nesakykime, ar tiesiai iš priekio, tiesiai ar iš galo. Nu, jokio skirtumo, nu, kaip, faktas yra toks, reikia. Nu, jo, čia nuklydau. Bet visai, aš šitam tai duočiau, nors gaila, labai per silpnas, man atrodo, kad jam duoti, nežinai. Bet savo provokacijom, sakykim, tam pačiam rugpjūčio 10 liūdnai pagarsėjusiam proteste, kaip po to už Seimo ten viskas vyko, jis gaidys stovėjo ten lange, gėrė kavutį ir ten įvairiai ženklais provokavo žmonės apačioje. Ir tuo pačiu rašinėjo Facebook'e, kad ten durneliai susirinkė, aš negaliu iš darbo išeiti. Kas norėjo, ėjo, išvažiavo, tada išėjo, viskas buvo gerai. O šitas žasinas, jo langai tiesiai ten virš buvo, jis ten ir podelį kėlė, momentais taip darė, momentais kažkaip dar kitaip darė. Tai va, subiniai išspardyčiau šitam žasiniui. Tai čia tas, čia žinai, kaip pasakyt, nu... Matyt, bijojo išeiti, nes buvo dėl ko bijoti. Nors, taip. Kiti ėjo, žmonės ėjo, kiti ir išėjo. Tai žmonės ėjo, kiti nebuvo. Pasikalbėjo. Žmonės kiti... buvo faktas, jeigu tarda grįžtant dabar į tuos įvykius prieš beveik metus, žmonės, aišku, ten buvo įsiaudrinę, buvo pavargę, buvo pikti ir taip toliau. Bet kad būtų, aš tikrai nemačiau. Ten buvo aiškiai matyti, kad minioj, nu, nenoriu tą neteisingą žodį pavartojo, minioj, tarp žmonių. Kad tarp žmonių buvo provokatorių, tai buvo aiškiai matyti. Akivaizdu, jo. Keli personažai, kurie buvo parinkti ir kurie buvo po to fotografuojami ir dedami, reiškia, visur parodant, kad ne va čia štai tokie susirinko, bet kad žmonės būtų ten nusiteikę kažką, kaip pasakyt, nu, mušti fiziškai kažkaip, tai ten juos su jais nu, susidoroti. Bet jiegi ar... kartuves pastatė, tu ką? Supranti, kai tu žinai, man tai kad tas, ką, kai tu supranti, kad čia tau, gal jos labai realiai tau, tai aišku, kad baisu, žinai. Kai tu reikia, supranti tai, vėl, ką tu, jokinga, tai čia yra jie susirenka žmonės į protestą, į mitingą susirenka, ar ne, išreikšti kritiką valdžiai. Ir tokios, sakykime, meninės priemonės kaip kartuvės, jie pateikia, kad čia... Čia tik antivakseriai gali sugalvoti, kad kartuvės tai yra meninė priemonė. Žinai, čia kaip yra meme, žinai, gali... Taigi yra pasirinkimas, žinai, kartuvės arba giljotina. Tai va, reikėjo dar vieną. Nu va, matysim, labai įdomu bus, kaip Marijus seksis tenais su šito visų reikalų. Labai įdomus tas faktas, nu, tai... apie tos Kauno teisėjus iš tavo pusės. Bet žinai, staigiai. Marius dabar turbūt nedalyvau šitam nagrinėjime, tai tiesiog čia jau yra teismo kreipimasis. Beje, teismas, jeigu neklystų, praeitą savaitę ir kreipėsi, oficialiai kreipėsi į konstitucinį, nes konstitucinis teismas pranešė, kad yra gautas kreipimasis, kad jis yra užregistruotas. Tai dabar šitą prašymą nagrinės teismas. Per kiek laiko privalo? Aš net nežinau. Tai aš, nu, bendra tvarka tai yra iki metų, bet aš manau, kad šito atveju mes galim netgi kokį gal spalį, lapkritį, žinot, atsakyti. Jau bus naujas veiksmas vykstantis. Čia bus įdomu. Nu, nieko. Matysim. Palinkėkim visiems proto. Ir sąžinės, bet žinai, atitverstos upelius pinigų ir vėl gali nuplauti, žinai, šitą temą. Nes paruoštagi ten nemažai yra pinigų. Man tai sakau, mes jau kiek turėjome, tarp kitko, turėjom, dargi buvo kreipimas, ir čia nelabai gal apie tai kalbėta daug, bet buvo byla tik tai kitam teisme, vyriausiam administraciniam teisme dėl kaukių dėvėjimo vaikams mokyklos. Mm. Tada vyriausias administracinis teismas priėmė sprendimą kreiptis į konstitucinį teismą, kad konstitucinis teismas atsakytų į klausimą, ar neprieštarauja apskritai vyriausybės nutarimas konstitucijai. Konstitucinis teismas atsisakė nagrinėti tą prašymą, kadangi nebegalioja toks jau teisinis reguliavimas.
Atitinkamai vyriausias administracinis teismas atsisakė nagrinėti skundą dėl tos pačios priežasties. Tiksliau, Seimo narių prašymą įvertinti to teisės akto atitikimą dėl tos pačios priežasties. Čia išsivartė, buvo čia dargi, patogiai išsivartė. Buvo, jo, patogiai išsivartė. Nu, dabar, sakau, vat Kauno apygardos teismas atidarė, nenoriu kartuotis, gal tiesiog viskas mes jau kaip ir turėjom. Jo, čia matysim tą temą. Tai dabar galim pervažiuoti į kitą temelę, tokia mūsų samdomų administratorių veiksmai, savaip interpretuojant sankcijas Rusijai. Ir geras bairis buvo su toj, ne? Sako, 30 metų konservatoriai klygė, kad rusai puola. Tada pridirbo šitą ir sako, ką iš jos vaiksta, jokie rusai nepuola. Tai ką tu galvoji, kaip tu, aišku, nagrinėjai, žiūrėjai tą tekstą. Tai manau, kad... Aš žiūrėjau tą tekstą. Tas tekstas, aš pasakysiu, dviprasmiškas yra, jeigu žiūrim tą reglamentą. Mhm. Jis dviprasmiškas. Čia yra, ten yra tame reglamente. Nu, visų pirma, ką noriu paaiškinti. Reglamentas yra... Europos tarybos reglamentas yra tiesioginio taikymo teisės aktas. Tai yra, jis neprivalo būti kažkaip atskirų įstatymų Lietuvos įgyvendintas mūsų nacionaliniai teisė. Tai tame reglamente yra du straipsniai. Vienas kalba apie prekių importą, prekių eksportą ir prekių pervežimą, jeigu tos prekės yra pagamintos Rusijoje arba jos yra vežamos iš Rusijos į bet kurią kitą šalį. Tai, jo, o kitas straipsnis yra kalba apie sankcijas, kurios yra taikomos Rusijoje veikiančioms transporto įmonėms. Rusijoje veikiančioms transporto įmonėms. Aš dabar gal į detalės nesileisiu, bet tai sakau, šitie du straipsniai, jie dviprasmiški yra iš tikrųjų. Bet yra toksai Europos vadovų tarybos sekretoriatas, kuris padeda Europos vadovams įgyvendinti pačius įvairiausius priimtus teisės aktus. Ir to sekretoriato oficialiame tinklalapyje buvo nuo pat pradžių paskelbta informacija, kad šitas draudimas this ban does not affect transit between Kaliningrado oblast and mainland Russia. Be jokių ten interpretacijų. Visą laiką šitas dalykas buvo. Ir tiesą sakant, aš nežinau, kodėl čia mūsiškai pradėjo blaškytis. Nu, dabar galim čia sąmokslo teorijas biškutį pagvildenti ir nežinau, gal ir yra dalis tiesos tame, kad jeigu žiūrime į personas, kurios čia labiausiai aktyviausiai, kaip pasakyt, pasisako už šito tranzito draudimą, tai toks Albinas Januška vadinamasis pilkasis kardinolas. Reiškia, nu, tai kelia daug klausimų, kodėl visą tai vyksta. Jo, čia klausimų daug. Esmė tame, kad mūsų valdžia žmogiai vadinami, jie interpretavo kaip įmanoma, kad labiau kaip įmanoma paveiktų iš blogosios pusės mūsų šalį. Eilinį kartą. Ir padėjo tai. Ir dabar gaunasi taip, kad gavosi pagalba tai pačiai Rusijai. Jo, čia gerai. Nes dabar... Nu, jie iš agresoriaus gaunasi dabar auka. Taip. Auka. Jie dabar patapo auka ir jie dabar visai pagristai sako, vat, nu, kaip pasakyti, pateikia tai kaip pergalę savo. Plius, jo, bet aš, pati pirmoji situacija, jie nukreipė dėmesį iš to, kad jie tenais puola, o dabar jie vargšai. Tai kam naudinga? Aš dar, Robertai, vieną detalę noriu pasakyti, kuri mano galva yra svarbi. Tai prieš šitas sankcijas, pažiūrėk, prieš kiekvieną sankcijų paketą, Europos valstybių vadovai renkasi į tą Europos vadovų tarybą, kurioje svarstomos yra šitos sankcijos. Derinamos pozicijos, taip,
kas su kuo sutinka, kas su kuo. Mesgi girdėjom, kiek, pavyzdžiui, tas pats Orbanas, ar ne, kaip jisai gynė Vengrijos interesus. Ne, mes, sako Vengrijai, mes nesutinkam su tuo. Jo, bet aš ką noriu pasakyti, tai va, tai yra. Tai jeigu kalbam dabar apie tą ketvirtąjį sankcijų paketą, kuris va čia dėl kurio ir dabar verda diskusijos, tai priimant šitą dokumentą, vėlgi visi tie klausimai turėjo būti išdiskutuoti. Ir atvirai pasakius, aš netikiu, kad tada tas klausimas nebuvo keliamas, ta prasme, nebuvo jeigu nebuvo apie tai kalbama, o kaip spręsim klausimą, rusiškų prekių tranzito klausimą per Lietuvą, iš Rusijos į Kaliningradą. Aš netikiu, kad tas klausimas nebuvo svarstomas. Kaip? Ar taikomas, ar netaikomas tranzitas? Tai jeigu dabar tikėti reiškia tais mūsų laikinais administratoriais, kad neva tai buvo toks išaiškinimas Europos komisijos nuo pat pradžių, kuriuo jie vadovavosi, ir kad jie dabar labai aktyviai čia ardosi, kad reikia taikyti tą reiškia, tą draudimą, reikėjo, tiksliau dabar jau kaip ir išsisprendė, ko. Tai reiškia, aš suprantu taip, kad mūsų valstybės pozicija nuo pat pradžių, kai priiminėjimas buvo ketvirtas sankcijų paketas, buvo tokia. Drausti rusams šitų prekių tranzitą per Lietuvą. Bet aš pasakysiu taip, tai koks, jeigu tai buvo, tai koks durnius galėjo tokią poziciją pateikti? Aš nesuprantu, pastatyti tada tu teikdamas tokį pasiūlymą arba reikalaudamas, kad mes turim taikyti tranzitą, tai tu statėjau tada valstybė. Tu turėjai suprasti, kokias tai gali sukelti pasekmes. Jau tada, kai buvo pavasarį 22 metais, ketvirtas sankcijų paketas priiminėjo. Nes aš kaip teisinis analfabetas, mėgėjas, absoliutus diletantas, žinau, kad ten, sakykime, tranzito klausimas buvo didžiulis svarbos klausimas, išstojant iš SSSR, pripažįstant mūsų teritorijos vientisumą ir visą kitą. Tai buvo, ar stojant į Europos Sąjungą, ne mums, ar NATO, ar kur. Visur buvo pagrindinis, ko ne klausimas rusams, kaip bus su tranzitu. Ta prasme, visada, visais tais tos 30 metų, kol jie patys puolė. Ir dabar. Taip, ir tai buvo, taip, Robertai, atsiprašau, kad tai buvo viena, jeigu neklystu, pataisyk, jeigu klystu. Gal žinai, tiksliau, tai buvo viena, man atrodo, iš Rusijos sąlygų tam, kad jie pasirašytų sutartį dėl sienų nustatymą. Nu, tai taip. Tarp Lietuvos. Taip. Nes sako, mes išsisprendžiam. Jo, išsisprendžiam klausimą dėl tranzito, tada mes sutinkam pasirašyti sutartį dėl sienų. Ir tada jūs galit keliauti, jau tada klausimas atsiveria Lietuvai, nes NATO tada mes nebūtume galėję pretenduoti ir į NATO patekti, jeigu nėra išspręstas sienų klausimas. Tai va, tai ir čia yra tarptautinė tokia, gal tarptautinė sutartis, ar ne? Mes sakom čia, o mes priimsim reglamentą, tai ką tai reiškia? Tai tada de facto mes denonsuojam tas tarptautinės sutartis, mes jas sulaužom. Taip. Ateina tada kokie piš ir pasako, tai sankcijos ir neturi būti patogios. Tai palaukit. Tai palaukit, tai jeigu jūs pas jūs tokia yra, tai nu tai prie ko tai veda? Savo, juk čia jau buvo straipsniai ir ten conservative kažkas Amerikoje yra dešiniosios pusės kažkoks tai ten, ar tai internetinis laikraštis ar kas, kad nu, jeigu lietuviai taip daro, tai mes turėsim pilną galimybę pasakyti, kad jūs patys ten prisivirėt košės ir mes nevažiuojam jūsų gelbėti. Nes nu jūs patys, tai patys, žinai, išsidirbinėjat, išsikalinėjat. NATO penktas straipsnis, kuriuo čia visi labai, kaip pasakyt, mojuoja ir sako, kad čia mes esam. Mes, tai kaip dabar yra, mes esame saugesni negu kada nors anksčiau, dabar, kai šalyje yra nepaprastoji padėtis. Nu, bet jie atostogauja. Tai. Jo, bet mes, tai yra sakoma, mes esame saugesni negu bet kada anksčiau, dėl to, kad yra penktas straipsnis. Bet penktas straipsnis, jis nėra taip, kad kažkas, reiškia, agresija į Lietuvą, sakykime, įsiveržia ir iš karto visos NATO valstybės siunčia savo karius užsimerkusios čia. Dar jos renkasi, balsuoja. Renkasi, balsuoja, sprendžia. Dabar, pavyzdžiui, šiandien irgi paskaičiau, atrodo, kas čia pasidalino, pamiršau Facebook'e, kad ir dėl tos pačios pagalbos Ukrainai, kur čia 9 milijardai tas buvo patvirtintas,
stringa, pasirodo, ta parama 9 milijardų, nes kažkas pradėjo blokuoti. Taip, ten buvo 1,5 milijardo iš Europos centrinio banko numatyta, dabar vėl Europos šalis pradėjo, ar tam ta pati Vokietija liktai, nesako, mums reikia savus gelbėti, nes jau neaišku, kas bus rudenį žiemą. Puša 2 kartus į savaitę, sako, tik naudoti, tai nebejokinga realiai, jau nebejokinga yra tuo klausimu, šaudyti savo kojas, kaip sakė Orbanas, į plaučius, savo šauti ir žinai, apie tą patį 5 straipsnį yra 2 dalykai. Nežinau, kažkas kažkur buvo, aš nesu labai gilinęs į tai, kad kai yra aktyvuotas 4, tai 5 lengviau aktyvuojasi. Ar tu žinai kažką apie tai, apie tą straipsnį? Nu, 4 straipsnis yra, kad šalys veda derybas. Nu, tai kaip šalys konsultuojasi. Ten jeigu pasižiūrėti tą sutartį, ten yra jinai... Tik tai tiek, tai labai taip, sakykim, kukliai yra parašyta. Tai reiškia... Šalis pagal 4 straipsnį sako, kad kilus grėsmį šalis gali konsultuotis tarpusavyje, nu tai tos konsultacijos dabar kaip ir vyksta, sakykime, ar ne, bet greičiau aktyvuojasi, nieko panašaus. Jis gal ir gali būti, kad ir greičiau aktyvuojasi, ta prasme, kad susirinkti turi ne per savaitę, o per 3 dienas. Bet vis tiek esmė tai lieka ta pati, o esmė yra kokia, kad visos NATO šalis taip turi patvirtinti tai, pritarti šitam dalykui. Jeigu nors vieną vetuoja. Jo, ir jeigu nors vieną vetuoja, nežinau, nenoriu. Tada įvyksta, kaip sakė, jau buvusioji Estijos premjerė, ne, kad tada už 180 dienų ateinam atstatyti. Taip kaip mes dabar jau atstatinėjom Ukrainą. Skiriam pinigus Ukrainai, teritorijoms, kurios jau nebepriklauso dabar šiai dienai jai. Bet ją atstatinės tenai. Bet čia atskira tema. Visur yra tos tokios privelta tokio š, kad jie patys tikriausiai nebesupranta, kur ką įvėlė, ką jiems čia. Po to, to labiau, kad pačius permetė tiek Amerika, tiek Anglai, tiek kas visur permetė, kad sako, jūs čia grybo peunat patys tom sankcijom ir nusiraminkit ant kėdutės. Ja, čia matyt gal labiau. Aš sutikčiau su nuomonė, kad čia labai turbūt stipriai lėtina, nu, kaip čia įtaką darė stiprią Didžioji Britanija Lietuvai, aš manau, labiau negu kad Amerika šitam klausime. Amerika Britanijos rankomis galbūt, gal visokių tų versijų vartoma yra. Ja. Taip, jo, bet vienas toks patiko, reiškia, vienas toks duotas kaip ir palyginimas, nu, toks, sako, kai buvo pati pradžia tų sankcijų vedimo, lietuviai sakė, nu, čia Europos komisija mums taip išaiškino, mes negalim niekaip kitaip čia elgtis. O kai jau komisija pasakė, kad ne, jūs neteisingai taikot sankcijas, pasigirdo balsai iš tų pačių valdančių, o kas tai Europos komisija, palauk, vis tiek taikom tas sankcijas, kad mes čia neprivalom klausyti jų nuomonės. Ja. Jie tai varto taip, kaip nori, žinai. Tai jie mūsų valdžia, žinai, galima sulyginti su antivakseriais, žinai. Neklauso įstatymų, nesielgia pagal susitarimą. Ne, aš tarp kitų... Dėl bendro gėrio. Teisybės dėlį reikia pasakyti, kad Europos komisijos išaiškinimas nėra privalomas. Europos komisijos išaiškinimas tikrai nėra privalomas. Tame pačiame tinklalapyje, Europos vadovų tarybos sekretoriato tinklalapyje, yra 206 lapai tokios apimties dokumentas, kuriame yra, nu, tie vadinami, nu, dukai, dažniausiai užduodami klausimai, kaip ten sankcijas taikyti, nes ten tokių sankcijų įvairiausių pačių yra, ne tik tai čia dėl pervežimų, bet ir bankinės sankcijos ir personom. Tai tame dokumente pirmam lape parašyta, kad čia yra darbinis tik dokumentas, jis jokio įpareigojimo valstybėms narėms neturi. Valstybės narės sankcijas turi taikyti taip, kaip jos pačios supranta reglamentą. Taip ir suprato. Teisybės dėliai taip yra. Taip yra. Europos komisijos tie tokie aiškinamieji komunikatai neturi jokios privalomos galios. Tai va, tai žinai, čia kaip ir putkai apetitas kyla bevalgant užgrobti kuo daugiau žemių, taip ir mūsiškiams išrinkom Baltarusiams prezidentę, suspardėm Baltarusiją, kitaicus apdaužėm, aplaužėm rėmus visus, liko tik rusus sudaužyti, nu va, ir jie pratėsi, žinai, Napoleono sindromas, nebėjim sustoti, reikia jau įvesti iki galo tvarką visur, jeigu tvarkom, tai tvarkom.
Kas kažkuris čia pavardės nepamenu, bet vienas iš dabar neduomenų mokslininkai dominuoja kol kas, dabar dar karybos ekspertai dominuoja, bet vienas iš tų karybos ekspertų lietuvaitis, tik pavardės nepamenu, jis pasakė, o kas čia tas Kaliningradas, sako, jei tik mes norėtume, mes po 2 metų ten kavą gertume. Jeigu mes taip įsivaizduojam, žinai, čia... Aš nesu karybos ekspertas, bet aš galvoju, kad Kaliningradė sėdintis prie mygtukų raudonų galvoja, kas ta Lietuva, 2 valandos ir į koridorių turim pasidarę. Faktas tas, kad ten karinės įrangos, aš čia bando pateikti, kad labai daug iš Kaliningrado srities yra permesta į Ukrainą, skirta tom šitai ir šitiem reikalam, bet aš taip sakyčiau, abejočiau tą versiją, bet kad faktas, kad ten yra tos įrangos daug prikimšta ir tų ilgojo nuotolio tai, raketų. Tai užtenka ir šito, kaip prasidėjo Ukrainoje, ne, trumpai daug nešnekėkime, bet tai į kelis taškus, tai kiek tokių taškų pas mus? Ir jie čia pat, jie žymiai arčiau negu ten. Ir nu, toliau pasieniečiai su kas 5 ar kas 8 turintis po tuščią automatą, žinai, nu ir baigiam viską tą temą. Tai va, pereikim prie kitos temos, dar turim dar vieną galim dar tokią kaip sakyt, paliesti. Tai tokio, kaip ten įvardino jį, aš dabar net nebeatsimenu. Nu, vien žodžiu, nemiegančio antivakserio rašinėlį valdžiai apie Vėgėlės Igno raštą ir to pačiu jo reitingus, kaip tu reaguoji tą jo reitingų iškelimą į paviršių, nes čia irgi yra dvejopa situacija, kadangi visa tai nukreipė dėmesį visų nuo vyrų sodininkės grįžimo į reitingų paviršių. Visi šnekėjo apie Ignas, čia Vėgėlė, čia antivakseriai, o čia karatystė stovi tarp gėlių savo čia pat. Taip. Aš nežinau, tai keista pirmiausia, kad įtraukė apskritai apklausas Delfis. Čia Delfi, man atrodo, užsakymą. Ar gaidžio, dėl gaidžio. Bet nesvarbu, nu, tas pats gaidys. Nežinau. Tas pats gaidys. Nu. Tai keista, kad buvo įtrauktas. Iš vienos pusės keista, žinai. Iš kitos pusės, nu. Aš taip galvoju, jeigu Ignas pasakytų, kad jisai dalyvaus prezidento rinkimus ir jeigu tie tyrimai, tos apklausos būtų sąžiningai atliekamos, mes matytume tikrai kitą dar procentą. Aš tai galvoju, kad jeigu dalyvautų ir būtų artimiausių metų rinkimai, tai pirmame etape praeitų. Nes dėl, aš, gal, matai, gal, aišku, čia gal tokia... burbulas gal sudaro tokia, žinai, biškį iškreipę realiją. Gal tas noras, kad jo, tai būtų, diktuoja tą tokią... Wishful thinking, jo. Irgi, nes plačioji visuomenė, jo, jis galbūt nėra tiek žinomas, kiek Facebook'o burbuluose. Čia reikėtų, žinai, daug darbo įdėti tą žinomumą liaudyje. Taip, bet Robertai, atsiprašau dėl žinomumo, kad tiesiog nepabėgtų mintis, prisiminkim, kiek peržiūrų padarė ir tikrai turbūt ne Lenkai, ne Latvijai ten, nes tai žiūrėjo tą kalbą. Taip, ne, bet čia vėlgi, peržiūrų, čia yra Facebook'o tai reiškia, bet reiškia, žmonės vis tiek ir turbūt ne vaikai žiūrėjo šitą kalbą, tai praktiškai, nu, nenoriu sakyti visas elektoratas, bet tikrai daugiau negu pusė turbūt elektorato aktyvaus, jis peržiūrė šitą kalbą. Taip, nes nu, tai nereiškia, kad visi milijono, visas ten milijonas ir daugiau buvo sužavėti ir buvo už. Taip. Tikrai ne, bet tai nesakau, kad vien to vieno, kaip pasakyt, atveju užtenka tam, nu, taip. Žmonės irgi dalinosi, sako, kažkas tokia bent jau žinutė mestelėjo, kad darbo kolektyvė kažkaip pabandė paklausti apie Igną Vėgėlę, kokią nuomonę, tai, sako, dar kolegos pečiais pagušėjo, o kas jis toks yra, sako. Taip, kai kur, taip, čia faktas. Tai vėlgi ir taip yra, bet aš sutikčiau su tuo, ką pats sakai, iš tikrųjų, jeigu dabar būtų ir
Tai gal tai drąsu būtų sakyti, kad patektų į antrą turą, bet kad Nu, tikrai būtų rimtas pirmame etape konkurentas. Laimėtų. Aš sakau. Ai, pirmame etape. Taip. Taip sakai netgi. Taip, aš sakau. Įdėjus teisingo darbo, teisingą kolektyvą, teisingą PR komandą paėmus, teisingai žinia paskleidus ten, kur reikia. Kaip sako. Taip, bet aš tik tai vieną noriu pasakyti, kad tikrai apie Igną tik pačios geriausios nuomonės esu ir tikrai žmogus yra ir ne tik išsilavinęs, ne tik kultūringas, bet ir kaip žmogus yra nuoširdus, yra ir sąžiningas, yra garbingas, kiek teko pažinti ir aš tikrai manau, kad tai būtų žmogus vertas atstovauti valstybę ir galėtų įnešti kažkokių tai pokyčių ir kažkokių tai tikrai tai jau ne tik visiems suteikti žmonėm vilčių, bet ir realių pokyčių. Ir padaryti tik, aišku, reikia pokyčių. Čia reikia didelį darbą įdėti ir komanda turi būti tvirta. Ir, ja, bet čia, žinai, kas liečia jį, kiek aš matau iš savo burbulo, sakykime, mane Facebook'o iš bendravimo, labai daug žmonių prisidėtų, aš tame tarpe asmeniškai savanoriauti pas tokį žmogų, į kolektyvą, ką reikėtų. Visais įmanomais būdais daug prisidėtų žmonių ir tai ta prasme tikrai įmanoma būtų, bet čia vėlgi, čia jau priklauso nuo jo, nes jis jau dabar, aš įsivaizduoju, patiria didžiulį spaudimą, patiria didžiulį mėšlo pilimą, visi trepkinai, sarajevcai ten blūsta, išprotėja visi, visus tik biški pavardino, jau jie supuolė visi visokie žvalgai ir tai gal geras ženklas yra, reiškia, bijo, mato kaip rimtą konkurentą, vakar atrodo tas pats, kaip aš jį vadinu, aliejaus pardavėjas Žiurkevičius, ten Žiurkevičius išsivėmė, atsiprašant, pavadino ir antivakserių, netiesiogiai, bet pavadino antivakserių ir antivakserių advokatų, bet tokį metę ir akmenį konservatorių daržą, kad vat, jūs kol atostogaujat, šitas niekada nemiega. Jo, šitas nemiega. Šitas nemiega. Tai reiškia, irgi mato pavojų, kad tai yra rimtas konkurentas. Jo. Tik bet, sakau, yra... Tarp kitko, bet sakė. Žiūrėk, tarp kitko dargi ir Nausėda nepasakė. Aš netgi taip jo mintį supratau, kad galbūt jis net ir nedalyvaus, bet aišku, būtų labai keista, kad jis nedalyvau. Keista būtų. Aš nemanau, kad jisai pats sprendžia, žinai. Nu, jo, man toksai. Kaip pasakys žmona. Iš galo. Grikis, kaip pasakys, taip ir bus. Mes grikis. Moneta. Jo, tai čia, nu, yra, sakau, girdžiu tokią gerą nuomonę, girdėjau to, vat, kas liečia dalę ir Igno išmetimą į paviršių, šnekėjimą apie jį. Ir čia netikėtai visiems, jau pažiūrėk, kokie straipsniai prasidėjo ir apie karatistę. Kaip visi pasilgo tų tulpių ir kaip ten reikia griežtos rankos, kaip jinai parašė dar čia kinka drebėjai ir dar kažką tai, nu, KGB mums, mažai dar mums koncentrato yra KGB viršūnėlėse, trūksta liaudžiai to ar jos. Ja, tik tai, kaip čia, arba įspūdis toks susidaro, arba taip iš tikrųjų yra, bet man toks įspūdis susidaro, jeigu tenai tie laikai vadinamieji po jos postais yra tikri. Oi, ne, bidono variantai ten yra. Bidono variantai. Tai tu užeik ir pabandyk pasižiūrėti. Tai čia senai buvo aišku, čia jie žaidžia tą ir prieš Nausėdą žaidė tą. Pasižiūrėk, kiek pas Nausėdą, tik tai, nes pas Nausėdą botai neateina. O ten, o žmonės... tu ką galvoji, Maskas su Twitteriu, kaip parodė, kas yra, ką galvoji su Facebook'u ar Instagram'u, yra kitaip, ar tu galvoji Facebook'e, tai pasižiūrėk pas tave ateina, kiek... Šio vakaro tikėjau, kad kitaip, bet tu mano viltis sudaužėjai. Ne, tai tu užėjk pas, aš, pavyzdžiui, Trepkino nebegaliu užėjti, kažkodėl pablokavo, bet pas dalytę užėjini ir paspaudi, kas laikino ir pabandyk pasižiūrėti, kokie ten vardai, pavardės, nu kur akivaizdu matos, po to žiūrėjai vieno kito profilį, kitų nerodo iš viso dalies. Tai ten tie skaičiai, ten yra gal trečdalis, tik tai galbūt trečdalis koks tikresnių, nes čia tas žaidimas, ką, kodėl nepamasko ta istorija vyksta tenai, dabargi jie bando priversti jį per teismą nusipirkti tą daryti. Jie neatskleidė jam informacijos tikros apie botus, apie
netikrus profilius, sako apie 5, tas sako tikrai daugiau negu 5%, netikiu ir neperku. Nors čia tikriausiai toks spėjimas yra ir aš labai tikiu tom, kad jis tiesiog norėjo atskleisti, kad čia yra šūdo krūva, pusę tų profilių, jeigu nedaugiau. Tiesiog norėjo atskleisti ir sužaidė šitą žaidimą, aišku, dar jisai labai moka gerai su akcijom sužaisti ir jie ten pakilo, nukrito, sušvartino, sutvarkė. Tai dabar jie kreipiasi į teismą, kad teismas priverstų Maską pirkti. Tai jie, ant tiek, jau aš klausau rimtų vyrų, turinčių multimilijardinius verslus, žinai, ir jie šneka apie tai, sako, nu, kai jie debilai nesupranta, tik jie dabar turės teisme atskleistą informaciją. Jie patys savai įsistums, sako, tu telieka atsisėdęs kampę, kad tau nuslydo tą temą, viskas visi užmiršo. 5% nesvarbu, kas ir užmiršo. Ir dabar tu duodi teismą, kad pirk mumis. Nu, tai teisme, tai tu tikrai turėsi atskleisti informaciją. Tai su Facebook'u yra tas pats, nu, žinai, cukrinis berniukas ne šiaip savo, bijau dabar sumeluoti, ant 400 milijonų dėjo į bidono išrinkimo kompaniją. Dėjo. Tai va. Cukrinis berniukas kažką ten skaičiau, uždraudė daryti ekrano nuotraukas su pokalbio ekrano nuotraukas. Kažkas tai va tokio dalyko. Jeigu darysi ekrano nuotrauką, kažkokie ten jie investavo, irgi kažkoks ten dirbtinis intelektas, tada gaus pranešimą, kad tu darėjai ekrano nuotrauką. O negalėsi tipo daryti. Iš viso jokių kažkas... ar kažkokiose... Ne, iš viso jokių, iš viso, nes tipo... Ai, nu, jau teisės. Jų matyti... Nu, kad gerai, negalėtum nu, tai... paskui, žinai, rankrašiai nedega, negalėtum paskui naudoti. Nu, važiuos į dugną vieną kartą, kaip ir Disney visokie važiuoja ir taip toliau, žinai, čia atsiras kažkada konkurentas ir sušoks jebrai tą kitą konkurentą, žinai. Trumpas jau su tuo žaidžia, žinai, Twitter'i va, vienas gesina, kitas savo kelią ir čia atsiras kažkada, žinai. Aišku, sunku sukonkuruoti, kadangi jau tokia mašina yra dirbanti į priekį, žinai, bet, nu, kai tas elgesys toks, nebent iš vis nacionalizuos, sakykim, ten Amerikoje ir padarys tokį kaip viešą, žinai, įrankį, kas būtų idealiausia. Nes dabar jie yra prisidėję, tas visas big tech vadinamas, jie yra prisidėję, kaip ir farma, kaip ir tech, ar nafta, ar vat, prie tų dar vieną sferą, kuri valdo, žinai, politikus ir pinigus didžiulius. Tai va, o ką apie Igno straipsnį, nu, bet ką ten šnekėti, kaip visada Ignas taikliai sudėliojęs, sušaudęs ir blūsta, todėl koks nors ten Lichtensteino atstovas Las Vegase, vardu Andrius. Prokuroras dar, ne, kaip ja, jo, ja. Su draugai. Einantis pareigas. Nu ką, aišku, čia mums atrodo. Tai nu, taip. Kitai pusėje atrodo kitaip. Tai čia natūralu, politika. Taip. Politika yra. Neturim, visi visada sutarti. Taip. Tik tai vat, tam pačiam aliejaus pardavėjui Jurkevičiui labai stipriai užkliuvo, kad visame tekste nebuvo pavartotas žodžių junginys karas Ukrainoje. O, shit. Kad reiškia, kaip jis drįso, šitam kaip tu drįsti. Kandidatui numeris 5, reiškia, šita tema visiškai nerūpi, kaip jisai išdryso nepavartoti šito žodžio junginio. Čia, žinai, iš tos pačios serijos. 9 problemos išgvildentos, reiškia. O pagrindinė nepaliesta. Pagrindinė nepaliesta. Nes čia tai kaip tu drįsti, žinai, čia kaip yra prieš juodus, nu, žinai, Black Lives Matter, čia jau ta pati tema, žinai, tu dabar negali nekalbėti. Norisgi tema kaip tema šito rašinio Igno, tai tema yra apie mūsų politikos aktualijas. Taip, apie ką šnekam, jo. Mūsų, kaip pasakyti, gyvenimus ir apie tai, kas vyksta čia Lietuvoje ir kas skauda eiliniam lietuviui. O Žiūrkevičiaus darbas yra nukreipti dėmesį, žiūrėkit ten. Tai čia jų visų toks darbas. Čia pas mumis nieko, čia nekreipkit dėmesį, čia viskas gerai. Žinai, 20% estai ir ten aplenkė, bet čia negerai. Bet, ta prasme, čia nėra ką žiūrėti. Ne. Čia jūs nežiūrėkit, žiūrėkit, kaip ir Piš pasakė kažkada čia per kažkokį. Ten žmonės ir daugiau žuvo, ir kažkas ten daugiau problemų turi, negu čia. Jūs tu nejėdės būk, nes ten karas. Nu, palau. Ir visą tą 20 kelis procentus irgi kaip puikiai žinai, kaip
Nekartą jie sako čia. Jeigu ne karas Ukrainoje, didžiausia įtaka, šiandien vėl skaitau, kas ten Sebo ekonomistas Povilauskas atrodo, jisai vėl sako, kad čia didžiausia įtaka, žinoma, padarė karas Ukrainoje. Palaukit, karas Ukrainoje? Padarė įtaką, tai nu, nuo rudens vienas dalykas kilo, antras dalykas, tai jūs sankcijas taikėt. Tai ne karas, o sankcijas. Ir kiek, nu, kiek spausdino? 2 metus. Na. 2 metus spausdino. Ne, tai čia, žinai, kaip ir amerikonai pyksta ant savo dvasių užkalbėtojo, kad jisai Putins taks, sako, čia Putino taksas, nu, Putino marža tipo yra. Nu, čia sako, nu, blen, nejuokink. Jisai savo ruoštų išsiuntė rezervo dalį naftos Kitaicui pardavę, pats uždarė savo vamzdyną, dar kažką, ir jisai sako, čia Putins fault. Žinai, kaip ir sakė, tas, kai su dviračiu nuvirto, irgi memės taip pat pasirodė, kad Putin didzė. Mačiau to. Ne, tai... Nematėjai. Bet man tai, ne, tai, bet viskas čia yra, kaip pasakyti, gerai, mes tai paklausom, pasijokiam, bet man liūdniausia yra tai, kad nemažai daliai žmonių šitas, vat, jie praryja tą dalyką. Ir jie sako, jo, čia dėl viso, dėl Putino kaltė, čia yra karo kaltė. O tu esi vatnikas, jeigu tu drįsti iš vis dar abejojotom ir nekalbė apie tai. Tai va, nu ką, nežinau, dar laiko jau nemažai sušnekėjom. Galim dar trumpai tai Robertai... humoristinę temą paliesti, galim arba galim jau neliesti. Ką turėsi? Ne, aš norėjau paklausti pats, ką galvoju, kas Amerikoje, aš taip supratau, gal daugiau domiesi, žinai, Amerikoje reikalais tais, kurie vyksta, kas čia rudenį nusimato. Nusimato arba geroji revoliucija, arba blogoji revoliucija. Kad gali būti, jeigu senatas ar ne, senato rinkimai, taip, ar ir senato, no, ir kongreso. Vidurio, man atrodo, ir kongreso ten, kad ir to. Tai jeigu respublikonai ima daugumą, kažkas čia man tokia iškėlė klausimą, kad apkalta Bidenui ir tada rinkimai nauji, ar čia tokia... Apie tai nieko negirdėjau, čia svaikščiai, matai, tas pasakymas, jeigu respublikonai, tai kad tu respublikonų 9 iš 10 yra tėvai iš to pačio laivo su kitais žiurkenais, tai nieko nekeičia. Jų pagrindinė tema yra tų patriotų, sakykime, amerikiečių, rinkti naujų žmonės. Ten eina naujų žmonės. Eina Hebra. Ten irgi tokie maršistai ten tokie irgi. Jo, antivakseriai. Darinys, antivakseriai, maršistai. Yra vienas, tarkim, toks garsesnių antivakserių Amerikos. Jau dabar Amerikos mastu New Jersey štanginę turi Hebrantai. Nu, aš tau galėsiu apie paskas, jos ten nuo pirmų dienų, nes, nu, New York'a visą tą valstiją ten vienas žiauriausių. Ten, pavyzdžiui, Hebra sako, aš nebevažiuosiu dabar ilgą laiką į tą New York'ą, nes supišo ten viską, žinai, tie gubernatoriai visokie ir taip toliau. Tai juos uždarinėjo nuo pirmos dienos su visais kufidais ir kisėliais po to ir taip toliau. Jie tiesiog, tai jis bachūras ten 35 gal metų, jis biškis sėdėjęs, kažką prisidirbęs jaunystėje, nesvarbu, sportininkas. Ir jisai, jie susitvarkė viską tenai, susidėjo, kiekvienas atėjęs pasirašė kiekvieną kartą ant popieriaus, kad atėjau sveikas, išėjau sveikas. Susidėjo ten visur, kur reikia dezinfekcinius jau galų gale, viską sudėliojo pagal protokolą ir dirbo toliau. Juos užrakino duris jų, jie atėjo išlaužė tą užrakinimą, nu, nes valdžia užrakino. Išlaužė, pas juos Hebra plūdo, kuo toliau, tuo daugiau sportuoti. Jie ten juos uždarė, atėmė elektrą, bandė atimti, jie staigiai į priekį užmokėjo už daug elektros, už daug vandens užmokėjo, kad nebūtų. Uždarė sąskaitas, juos pradėjo bitkoinais per kitur visur remti, pirkti maikės jų tonom, ten pirko iš jų vis. Ir šitas vis dabar jie ir knygas spėjo parašyti apie tą visą kovą, žinai, pas juos sako, pas juos ten vos neįeina ta, žinai, kaip loterijoje, kaip yra, kiek gali laimėti, tai pas juos ten sukas baudo, kiek yra, nes kiekvieną, pas juos jau ten tiek asmeniškai, nes jis asmeniškai tam gubernatoriui sako, aš tave, mes tave nukirsim vis tiek, per teismus eina taip toliau tenais, ir tas jau asmeniškai pastengia, jiems ten 10 000 dieną bauda eina. Ir ta, skaičiu, kas ta sukasi, mes jau nebekreipėm dėmesį. Sukasi ten jau milijonų, nežinau, kiek prisukė. Tai vat tokie va žmonės dabar eina į kongresą, ar ten į merus, ar kažkur, ir kažkur jie vat visoj, visur daug kur, aš nežinau visų valstijų, nežinau visų miestų, bet ta tendencija tokia yra, kad jie supranta, jie žino, tie, kas irgi, kas atsibūdė, kas supranta, kad reikia rinkti naujų žmonės. Tas pats, kas ir mes esam šnekėję, mes
Mes turim rinkti naujus, nebūsius, nesusijusius, gal netgi ir iš tos pačios partijos, tegul būna iš LGBT mūsų partijos, kokios nori, bet žmogus, kuris nėra buvęs. Kuris naujas, kuris, kaip jie aiškina, jie turi tą temelę gerą, kad oi, ne, ne, čia reikia patyrusių, nes naujas atėjęs nesusigaudo. Tai ir gerai, tegul nesusigaudo. Čia turėtų būti tarnystė. Mes padėsim jiems susigaudyti. Jo. Čia turi būti, žinai, ne karjera politiko, karjeros politikai, o tarnystė, kaip kariuomenėje ar dar kažkur atėjai, porą terminų, varai lauk, atidirba, kaip pirmieji prezidentai Amerikos buvo, išsikovojo, atidirba ir išėjo toliau savo ūkį tvarkyti. Dirba dėl liaudis, dėl šalies savo. Tai va tas pats. Ir jie tenai taip pat valdžiūri ir visa esmė ir yra. Ar išsirinks? Dabar kiek Trumpas endorsino ten 12 ar kiek jų ir visi jie praėjo. Varsime, kad raudona banga pareina. Trumpas į Aleską nuvažiavo, Aleskui surinko ten 50 tūkstančių. Ir tas nu, neįdalus tas Trumpas, čia negalima sakyti, žinai, kažko, bet lyginant su visais kitais, viskas gerai su juo, žinai, palyginus. Tai va, tai visa esmė ir yra, jie šneka, arba mes dabar susitvarkom per midtermus ir jie supranta ir žino ir mato, kad jau dabar vyksta kuo didesnis chaoso sukelimas iki rinkimų, taip kaip ir su pasaulio nauja tvarka, kad yra kuo didesnį chaosą sukelti, kad mes prašytumėm naujos tvarkos, naujos valdžios ir taip toliau. Tai ir ten tas pats, jie bando dabar kuo didesnį chaosą padaryti Amerikai su viskuom, nuo ginklų išpirkimų iki kūro iki visko, tam, kad arba rinkimų nereikėtų, sakykime, jeigu revoliucija įvyktų anksčiau, jeigu išeitų į gatves, bet jie tą supranta, protingi vyrai su ginklais, kurie turi daug ginklų. Ir sako, mes turim šansą dar taikiai išspręsti šitą reikalą, tą lapkričio, kada čia mėnesį. O jeigu ne, jeigu jie vėl tiek susukčiaus, sako, ir tiek nuvoks rinkimus, nors dabar jau ar girdėjai, kad beveik visos valstijos, ypač tos, kurios buvo lemiančios, valstijos bidonų laimėjime, arba perskaičiu atliepia, arba pasakė, kad ne bidonus laimėjo. Jau visur yra. Negirdėjo. Jau yra praktiškai, realiai praktiškai jau yra, nu nėra davęs tai iki galo, bet daug kur jau visokios Marikopos tenais tos buvo svarbios vietos, ten jau yra pasakyta, kad arba reikia perskaičiuoti, arba čia net tos balsadėžės buvo neteisėtai, į kurias ten po 20-30 tūkstančių, gi buvo tą filmą išleidę 2000 mulų, kur nešiojo biuletenį sufilmuoti visi, žinai. Viskas jau tas yra tiek tenais paskleista, tas pats Durgamas darbuojasi stipriai, tas specialus prokuroras paliktas Trumpo, ten dabar nesenai nebežiūrėjau, ten 30 naujų ieškinių, ten tik tai, kad lietai sukasi girnos, ar ne, sakykime, teisingumą, ir jie nori, tai sako, kad nori atskleisti kuo daugiau šitų melagysčių ir ką jie iš tikrųjų, nes ką Trumpas šnekėjo tenais prieš rinkimus, ką jie padarys, kuras sukils, kainas tas bus, viskas pildosi, Trumpas kaip vangas užnekėjo viską, viskas pildosi, ta, ką jis šnekėjo, yra klipas padarytas ir tu jo klausaisi, žinai, ką jis ten šnekėjo per tą savo gerą kalbą, viskas absoliučiai taip ir vyksta, jeigu išrinksi tuos, bus taip ir taip ir taip, taip ir vyksta. Tai va, tai tas kas liečia respublikonus, jeigu išrinks. Tai jau dabar galėtų Hunterio medžiagos va tiek yra paskleista sunelio, su nepilnametėm, su kreku, su ko nori, iš telefono, žinai, kaip Hunteris sūnus tėvo užsivadinęs telefone buvo. Daddy. Pedopier kažkaip. Kažkodėl. Pedo manager. Supratau, tai va, tokia ten yra. Ten yra tokios nuotaikos, kad mes dar turim šansą pasimti taikiai. Dar va, paskutinį šansą. Nes jeigu dabar jiems dar duos tiem patiems toliau valdyti, taip kaip turėjo būti, jeigu Hillary būtų išrinkę, nuginklavimas visą kitą, tai sako, bet jie sako, tada bus kraujas gatvėse. Tikras. Nu, ir sako, jūs ne tas kraujas, kur jūs ten su tais spalvotais plaukais vaizdavote vienam rajone Portland ar dar kažkur. Sako, čia išeisim mes tie, kurie mes turim daug ginklų. Mes tie tikrieji. Jie turi daug ginklų. Ir, žinai, tiek kariuomenė, tiek policija, visa kita, tai irgi, ten irgi labai daug yra tylinčių, bet nepalaikančių. Daug tylinčių yra, daug ne vienalytė. Čia, žinai, čia pas mus Lietuvoje galbūt ta struktūra ar tos pačios policijos. Aišku, žinai, tik nešneka. Taip, taip.
Taip. Nes, sakykime, nu, žinai, tie vadovaujantis mūsų, buvę sovietiniai vadovaujantis, tai jiems viskas gerai, jiems moka ir leidžia gyventi ir naudoti visokius juodkrančių, žinai, poilsio namus, ale seminarus. Jo, o tie eiliniai tarnaujantis, tai jie nėra patenkinti. Jiems batų iki šiol normalių neduoda. Niekas, žinai, ir taip toliau. Tai va, tai tokia ten ta, žinai, ta situacija. Nakaliai, nu, kaip sako, labai įdomu, bet kokiu atveju bus. Įdomu bus bet kokiu žinai, atveju. Žinai, Titanikas, ten yra Titanikas. Nu. Jeigu jisai skęsim visi. Jeigu ten išplauks Amerikos liaudis, ką, aš tikiu, kad išplauks. Tikrai tikiu, tikrai jie tiek nesuklastos. Ar jeigu jie bus nagli tiek klastoti, tai tada tikrai bus revoliucija, žinai, dar kartą. Ir jeigu jie išplauks, išplauks ir pradės ir čia birėčiai viskas. Nes nebebūs už nugarį to. Nu tai va, tai vėl reiškia suviltimą, ar ne, mes, nežinau, turbūt jau į pabaigą einam, jo, tai jo, suviltimą atsisveikinsim, tai smagu tada girdėti, žinai. Matysim, seksim, padarysim dar kokį, žinai, O mes, aišku, vis tiek, mes kaip tu esi pats, Robertai, nekartą sakęs, mes vis tiek turim savo darbą daryti. Ne, tai ne, nieks neteis ir neišgelbės. Sėdėti jo, ir laukti, kol tenai tas. Ne, tai va, mes tą patį turim suvokti, Jie padės, jie mažiau už bangos galbūt mums, jeigu jie išplauks. Bet jie mūsų neištems buksierų, mes patys turim išsitemti savo buksierų. Mes turim savo tarybos rinkimus, savo ir Seimo, ir prezidento rinkimus, mes turim patys ir turim nebijoti, ieškoti tarp savęs, tarp savo aplinkos lyderių, norinčių prisimti tą purvo laviną, žinai, ir už juos temti į priekį, stumti, eiti, balsuoti, padėti, visaip kaip įmanoma, ir išsirinkti naujus žmonės. Ir pradėti iš jų prašyti atsakomybės, atskaitomybės, nes mes patys kalti, mes iš jų niekad neprašėm nieko. Nu tai mums, kaip pasakyti, visada mes buvome mokomi atsakomybės, galėsite paprašyti praėjus 4 metams. Va tada po 4 metų nueisite ir galėsite parodyti savo įvertinimą. Va tokiu būdu ir pareikalausit atsakomybės. Ką mums, ar ne, Pišas sakė, kad nepatinka išsirinkti. Mes dabar voksim, mes dabar ką nori darysim. Viskas, ateikit, kaip ten buvo tas animacinis filmukas, kur tenai podelį virk, kur tenai buvo podelis ir nu, visą laiką virė ir ten grikių kruo ir kažkas atveža tenai tą. Sako, klausė tada sargybinis prie vartų, sako, ką veži, vežu grikius, kruopas, miežius, o ten tam toj karalystėje tas podelis verda ir visi tos košės turi jau niekam grikių kruo. Sargybinis sako, atvažiuok po 4 metų, sako, dabar nereikia tavo grikių. Prisivalgėsi. Jo, nu, yra taip, kaip yra. Aišku, yra, žinai, vasa, kaip mes išnekam, tų, kuriems viskas gerai, kurie čia džiugauja, pagaliau gera valdžia, žinai. Bet tas ir yra politika. Problema ir yra, kad jie pasiekia tai, kad yra labai pasyvus tie, vat, esam. Nu, aš ėjau visada balsuoti, žinai, ir gėda. Nu, ne gėda, nu ką, prisipažįstu daug kart klydęs, žinai, kol neatsivėrė galutinai akis. Tai vat problema yra tai, kad daugas neina. Pusė neina. Iš tos pusės atėję pusė pakeistų bet kurios rinkimus. Užtenktų jo, nereikia visos pusės užtenktų. Jo. Pusė per pusę. Nu dabar kiek 18% ne, yra išrinkinti. Tai tegul ateina 20% kitų. Nu, biški daugiau, gal 20 kažkiek vienas. Jo. Nu, bet, tai jo, bet daugiau negu pusė neateina. Dar kitas klausimas, aišku, yra tie patys rinkėjai, nesvarbu, jie ir išvykę gali balsuoti, kiekgi mūsų balsuoja, sakykime, išvykus. Tai šitie, tai apšiai viską galėtų nulemti. Užsienyje milijonas, jo. Užsienyje, nu tai jie prisideda prie to pačio skaičiaus, kurie nebalsuoja, ta prasme. Bet visi emigravę lietuviai ir visi čia esantis, kurie neina, kurie sako, na, aš čia nieko nepakeisiu, taip pat taip jau čia jie tokie visi vienodi ir taip toliau. Jeigu mes ir toliau taip žiūrėsim, tai nieko gero ir nebebus. Gerai, sutarta, dalyvausim, balsuosim, šį kartą neklysim. Igną stumsim į priekį. Būtinai. Gerai, tam kartui dėkui, ačiū visiems, gerai, kad klausėt. Ačiū tau, kad pakvietei. Neužmirškin pasidalinti su draugais epizodu. Iki. Paremti Robertą, neužmirškim. Paremti Robertą, neužmirškim.
Subscribinkit, subscribinkit būtinai. Subscribinkit. Jo, eikit būtinai YouTube ir pasiekit mane, gal iš YouTube gausiu pinigėlių. Gerai, tam kartu ačiū. Gerai, iki. Tam kartu, iki.